Sveiki gyvi, tai gera grįžti į eterį ir Donatas jums siunčia didžiausius linkėjimus. Šiandien labai pakalbėsime nuostabią temą, tai yra hipnozė ir kodėl tai yra svarbu. Um, Tiesiog grįšim į praeitį šiek tiek, kad jūs suprastumėt, kodėl tai yra svarbu hipnozė. Dirbant su vyrais, kurie daug sportuoja ir galvoja, kad per sportą galime spręsti tų problemų. Nuostabu, sportas labai padeda. Dirbant su žmonėm, kurie eina dvasinį pasaulį, nuostabu, jie daug įsisprendžia savo vidinį pasaulį. Bet ką aš supratau, dirbant su savim ir su visais kitais vyrais, kad hipnozė yra vienas tokių nuostabiausių įrankių, kur, kaip mes vadiname, hipnozės seansas, tai yra taškinis smūgis į tikrai tą vietą, kur labiausiai tau reikia. Kai tu išsitraukia skaudžiausias situacijas, kurių tu neatsimeni, prisimeni hipnozės metu ir būtent jas sprendi. Todėl mano galva, kad hipnozė tai yra tas įrankis, kuris padeda išspręsti problemas tarp sportininkų, tarp dvasinio pasaulio ir rasti tarpą ten, kur jūs nematote arba nieko neatsimenate. Tai va tas toks mažas tarpas, jis atrodo toks labai nereikšmingas, kaip dauguma žmonių galvoja, bet jis yra be proto reikšmingas jūsų ateičiai ir dabarčiai. Kodėl? Paaiškinsiu. Hipnozės seansų metu, kai tu patenki į skaudžiausią savo vietą, tu turi ją ne tik išgyventi, bet tu ją prisiminti. Hipnozės seansas leidžia tau prisiminti tą momentą. Ko sporte tu to dažniausiai nepadarai, sportuodamas tu dažniausiai nueini tik tai į savęs geresnio jausmo, geresnio būdo, geresnio savitos tokia dalį. Dvasinį pasaulį tu nueini į ramybę vėl, nes šis sportas duoda vieną ramybę ir daug energijos. Dvasinis pasaulis duoda kitą ramybę ir daug energijos. Bet ne visada sprendžia problemas, kurių tu nematai. Ir kodėl tai yra svarbu hipnozė? Todėl, kad tu nueini ten į tą problemą, kuri velkasi nuo tavo kūdikystės, nuo tavo vaikystės, nuo tavo paauglystės iki šio momento, kol tu klausai šitą video. Ir nesvarbu, kurį tu specialistą pasirinksi, man tai patinka žmonės, kuriuo aš nežinau. Gal tau reikėtų to žmogaus, kurio tu žinai, aš nežinau. Čia yra tavo pasirinkimas, tai yra begalė galimybių. Bet faktas tame, kad tu nueidamas iki tą momentą, tu gali spręsti tai, kas buvo užspausta arba tavo tėvų gali būti. Dažniausiai tai du tėvai šitame procese dalyvauja, kurie palieka šitą skausmingą momentą. Nes tai pradžia. Paskui gali būti tai vėliau iš artimų žmonių, brangių žmonių, kurių tu neatsimeni, bet tai lies dažniausiai paauglystę. Ir daeisi iki tokio momento, kai tu suprasi, kad kai tu praeini šitus momentus, tu suvoki, kad būtent tada tu įsilaisvini. Ir po hipnozės seanso ateina tokia didelė ramybė, aiškumas ir tu pradedi nusiėmęs blokus, kurie paliko tau tėvai, galbūt mama, kuri tavęs nemylėjo ir net nežinau, kodėl jinai nemylėjo tas. Arba nemylėjo taip, ne taip, kaip turėtų būti. Gali būti, čia kalbam apie perdėtą meilę mamos, kai paskui vaikinas turi kitų problemų. Gali būti tėvas, kuris tave ignoravo, atstumė, kuris sako, kad tu esi niekam tikęs ir toks ir anoks ir va toks ir tave paliko ir tuo momentu niekaip negali spręsti ir išgyventi. Tai šitas video yra grinai skirtas tau. Gali būti mergina, kur paauglystėj kažką pasakė tokio, kuris skaudino tave ir uždarė tavyje progresą ir baimę į moterų pusę arba santykių pusę. Gali būti momentas, kad mokykloje, kad įsityčiojo, įsijuokė iš tavęs visa klasė, po kurio laiko tu net neatsimeni to momento, bet užsiblokavai savyje ir pamiršai save. Tai hipnozės seansas yra labai svarbus momentas, kai tu grįžti į tos momentus, kurie stabdo progresą dabartyje. Tu užaugai, galbūt 30 metų, 40, 50 metų reikšmės, bet tu galvoji, kad viskas jau ok, susitvarkiau su savim, jau ten viską pamiršau, viskas ok, bet kartais tai, kai tu pradedi eiti į hipnozę, supranti, kad tu užstrigęs esi iki šito momento ir jį ignoruoji, ir taip gerai ignoruoji, ir taip užblokai save, ir taip giliai užstumi save tą skausmą ir pyktį, kuris neleidžia tau išsilaisvinti.
Tai ką aš tau siūlau? Siūlau asmeninę konsultaciją daryti su manimi, praeiti hipnozės seansą ir ne vieno, dažniausiai vieno neužtenka, nes kai tu pradedi atidaryti vieną kanalą, atsidaro antras, trečias, ketvirtas, penktas, vienam užtenka 4, kitam reikia 5, kitam reikia 6 seansų, kitam užtenka iš 3 seansų. Nes pats žmogus pats nusprendžia realiai, kiek jisai pradžio nori, prasideda viskas paprastai 3 seansų momente ir toliau dėliojasi toliau į priekį. Tad jeigu tu nori išbandyti ir perlipti save, pajausti save laimingu, išeiti iš vaikystės traumų, atsitraukti nuo tėvų problemų, jų nesivilti iš paskos, nesivilti mamos istorijos, nesivilti tėvo istorijos, nesivilti senelių istorijos, nesivilti močiutės istorijų, galbūt nesivilti krikštamotės, krikštatėvio ir kitų žmonių mokyklos laikų, mokyklos meilės, mokytojų, užblokuotų tam tikrų dalykų. Tai kviečiu tave į šitą seansą ir būtent šitas video skirtas tada tau. Šitas seansas tau padės absoliučiai išsilaisvinti nuo visų įsitikinimų, jis padės išsilaisvinti nuo visų apribojimų, kurie yra tavo čia galvoje ir tavo viduje. Ir tai yra labai saugu, todėl kad dirba tik tai 2 žmonės, tu ir aš, privačiai ir nieko daugiau. Absoliučiai nebūtinai mes turime susitikti gyvai, mums užtenka susijungti online ir mes tai galim padaryti kartu, viens kitam padėdami. Jeigu matau, kad tu stringi ir nepraeini tam tikrų momentų, mes papildomai padarome dar seansų. Ir mano tikslas yra ne tai, kad paimti ir kad kuo daugiau turėti hipnozės seansų iš tavęs, bet tikslas yra pasiekti rezultatą, kurio tu nori. Rezultatą mes galim visada pamatuoti, finansinį, santykių, progreso, savivertės, drąsos ir daug kitų dalių. Viskas yra išmatuojama fiziškai, mentališkai, protiškai, visais būdais. Ir tai nėra kažkokia fantastika, yra elementarus mokslas, kuris įsprendžia žmogaus problemas esančias čia. Tad, jei jauti ir nori tai spręsti ir pradėti gyventi laisvai, mėgautis gyvenimu, siekti lengvai tikslų, nustoti save kankinti, nustoti kovoti su savo vidiniu pasauliu, nustoti pykti ant savęs ir ant viso pasaulio ir suprasti, kad su tam viskas yra gerai, tiesiog blokai, kurie yra tavyje, tau trukdo. Šitas video yra tau. Tad parašyk man asmeniškai ir mes viską aptarsime detaliai, susiskambinsim. Aš paprastai darau taip, 15 minučių pirmą konsultaciją absoliučiai nemokamai, kad žmogus suprastų, apie ką mes kalbam, kad suvoktų, apie kas tai yra, koks tai procesas ir nebijotų tai ir jaustų saugiai. Ir jeigu jis jaučia, kad ne, Donatas, tu nenori daryti, tu ne mano žmogus. Okei, tai yra nuostabu. Suras kitą žmogų, kuris atitinka tave. Bet tai yra labai geras testas suvokti, ko tu nori, kas tu esi ir ką tu gali. Tad junkis ir pradėk gyventi savo mėgiamą gyvenimą.